Jackie Chan, cara. Eu acho que é isso. Isso aí, aqui a caixa. Tem vídeo, depois já é nessa moga, mas repara isso. Per YouTube video scrivi il billboxate. Thank you.
Svarbiausia gražu. Короче, Лучинский поздравил Славите. Ты его прям так нравишься, было. Ну, а что я? Ну, ты стараешься, когда ты его собираешь, чёрки. Если получилось, скажешь. Борище, вот ты пацан, уверяешь, да? Thank you.
čia toksai geras, gražus nesimato. Pakartojimo norėčiau. Nesimuoju. To atsisinti visą. Pazdovi yra backboardai. O žiūrėk, mažas laikas, metu. Žiūrėk, metu. Kuo dabraintis? Žiūrėk. O priartinam. Žiūrėk, metikas. Metikas, matau. Čia. Žiūrėk. Nu, mes. Yra.
Kelis. Jis tik vakar įdėjo, paklausė. Oi, turgi, turgi. Tos visas išsitaškė. Pagal galėjai. Žiūrėjau. Sportininkas. Dabar rankinės jau mokyti, nebevaikus. Gerai. Kampu, žinai, va taip. Nieko, išmoksi gal. Nieko, prisimt penas ten. Ten komentavo, aš rinkinės. Esu filmavo, aš su tokia pačia kamera. Ne, reikia biškį. Ar čia parodė, žinai, kaip smetų baudas. Ne, nedaryk, kad filmuokit marinį. Nu, reikia iš pavyzdžiui, vaizdo įrašo biškį pajakavus. Reikia biškį pajakavus. Nebūtų tokie, nu... Nemogu pasakyti. Nebūtų tokie, tik nusiminė. Tikrai reikėjo atvejartinti. Parodės, kaip jis pausinė. Reikėjo. Time out. Tauragė. Nu, čia kisės. Kur vaikai? Nes išlaistik su to kamerą. Pasakau, taip jau nepasitikiu, kai dabar pamatės, kai aš jau nes nufimuos. Ne, aš jau ką aš nufimuos. Jaudinu. Oi. Gal dar rėmėjai įsivardinti čia? Pagrindiniai rėmėjai. Vytautas. Karkailas. Paskėdės. Nes kaip visus tos, koks tik launas. Nežinoma šitą kamerą. Pirmas. Yeah.
нахуй. Kada laikytė žaidė? Kiek jau yra? Kiek yra? Kiek jau langų? A, nu gerai, kebabų naisim. Kartuosi, kebabų nevaudo. Koldūnų. Tu galėsi koldūnų. Tai man tai, nusprendė kaip švesti 18 gimtadienį. Nušvesti? Dėl ko? Su Andram, gal susimė, ar jis? Nu kada, ne 10? Nėra 10. Čia gal dabar ir kai? Nemačiau, kas buvo. Kamalis. Sūksis tažuok. Tai kas to gavo? Kas to gavo? Kas to gavo? Sūšis. Sūšis? Nu, piročiu, tai tai geriau filmuok. Kuris numeris? 13. Tai nu. Gal tu geriau filmuok. Kai suks yra, sveiki. Tu man esi trečią kartą klausi. Kiekie metų? Tu filmuok, Dovi, filmuok veiksmas įstą. Ir nekalbėk. Nu, neįdomu čia. Nu, tu reikia čia su pilna sulėtėm? Ne, čia yra su dubleriai žaidžia. Taimės, ne, aš taip klaus. Būtė pavyzdžiui. Nu, čia kažką pasakyti, bet nenori. Bet geriau nes... Tai gal geriau jie nes... Čia va taip, man prikolas ir yra, žinai, karočia. Kad lygai šūdų, kad tikrai nevėjau. Prikolas, tikrai. Mačiau, kad potinė. Pramėtų trak. Opa! Opa! Senė, daug ką praleidė. Gražiai, gražiai įmėdė.
Ai, bet aš, aš geriau mokėčiau. Filmuoju, tai. Таймаутис. To the next level. Kad čia gerai ką? Ką noriu dar darau? Parodi. Kas tai yra mano telefonas? Parodi, kad mano telefonas, kas tai yra? Tu filmuoji rungtynės? Filmuoju aš. Mhm.